Aš turėjau sūnų Izaoką. Prieš karą jis puikiai žaidė šachmatais. Kartais sužaisti jį pakviesdavo net pats geto komendantas Šogeris. Kai mudu sėdime su Estera kieme, kai žiūrime kits kitam į akis ir tylime, Estera pasilenkia ir ieško tarp akmenų prasikalusios žolikės. Jis suranda žolikę ir skabo mažus lapukus. Aš žinau, ko reikia Esterai. Jai reikia ramunės. Pas mus gete niekur nėra gėlių. Gėlės uždraustos. Jų įsinešti irgi negalima. Uždrausta. Kodėl draudžiamos gėlės? Aš suprantu, kodėl į getą uždrausta įnešti maisto. Šogeris nori, kad mes badautume. Aš suprantu, kodėl draudžiama įsinešti rūbus. Šogeris nori, kad mes sušaltume. Bet kodėl draudžiamos gėlės? Jeigu aš būčiau pats didžiausias niekšas, vis tiek leisčiau auginti gėles. Jeigu aš būčiau niekšas ir neleisčiau auginti gėlių, tai bent leisčiau įsinešti iš laukų, kai žmonės grįžta iš darbo lagerių. Aš paprašiau sargybinį ir jis man vietoj pietų pertraukos leido nubristi į pievą, o ši mirgėjo ramunėmis. Aš turėjau surinkti tik nedidelę puokštę, todėl ji turėjo būti labai graži, iš rinktinių gėlių. Mes grįžtame iš darbo ir geto vartai čia pat, o mano širdis tuksi nevienodai, nes prie geto vartų stovi komendantas Šogeris. Man atrodo, kad jo akys tokios smailios, kaip adatos, įlindo pro švarką ir bado gėles. Aš neištveriu, pakeliu ranką prie krūtinės, užstoju gėles. Na, Izaokai Lytmanai, o ką tu bandai nešti į getą? Oho, kam tu tiek daug? Ašgi su tavimi gražiai ilgiausi. Bet yra įstatymas, kad į getą nieko įnešti negalima. Toks bandymas bus baudžiamas mirtimi. Mes įstatymo vergai. Gėles Šogeris nuspiria už geto vartų, o mane išsiveda kareiviai.
Sitter der Flieg, går fröhligen zu livet i bänkkäftleriet. Lite vits der ballogen med blommen av förenigten bänkten till. Die Suche vergossen, die Welt eigentlich Apfel, es freut bei der noch in Grün. Mein Treiber, mein Liebste, wo bist du verfallen? Du gehst nicht heraus von mein Sinn. Frieden, nicht so mein Träume, umbringe mein Liebste, mein Masel zurück. Frieden, auf deine Flügel blühe, und nimm ein Masel, umbringe es zu mein Glück. Frieden, auf deine Flügel blühe, und nimm ein Masel, umbringe es zu mein Glück. Aš turėjau sūnų Kastrielį. Prieš karą jis mokėsi universitete ir dėstytojai jį gyrė. Dabar jis dirba mieste ir neša ginklus į getą. Aš žinau, ne tik Nyčę. Aš žinau Schopenhauerį ir Spinozą, Freudą ir Kristaus apaštalus. Aš skaičiau Šventąjį raštą ir Karlą Marksą. Su manimi sunku ginčytis, nors aš ir nespėjau baigti universitetą. Mano draugai ruošiasi sukilimui. Kiekvieną dieną, grįždami iš geto, jie paslapčia įneša į getą ginklų ir šovinių. Jų šogeris negali surasti ir negali surasti ginklų. Aš privalau nueiti pas šogerį. Jis kapos mano pirštus, o aš išduosiu savo draugus. Šogeris surinks ginklus ir sušaudys visus jos nešusius. Šogeris gudrus vyras. Jis pasirinko mane, nes žino, kad aš neištversiu skausmo. Ten prie pat vartų dabar stovi Abraomas Lipmanas ir laukia savo sūnaus. Sūnau, Kastrieli mano, kur tu eini? Tėve, pasakyk vaikinams, kad kitur paslėpė ginklus ir pasislėpė visi, kurie jos nešė. Aš einu pas šogerį.
jis kapos mano pirštus ir aš išduosiu savo draugus. Kastrieli, juk puikiai žinai, kad ginklai yra paslėpti geriausias slėptuvėse, o žmonių, kurie nešė ginklus į getą, yra be galo daug. Aš žinau, bet jis mane kankins ir aš jam viską pasakysiu. Kastrieli, sūnau mano, aš jau senas. Ir tu turi nusižudyti pats. Ar supranti? Žinoma, suprantu. Šogeris gudrus vyras, bet jis man davė per daug laiko. Jis man davė apsigalvoti savaitę. Per 7 dienas Dievas sukūrė pasaulį, o aš suradau rūsį, kurio niekas nežino. Įmūrijau į glaskablį ir iš plonų virvučių nusivėjau storą virvę. Prieš mirtį surūkysiu paskutinę cigaretę. Kovokite. Niekada nesakyk, kad eini paskutiniu keliu. Paskutinė daina krauju rašyta ir švinu. Ja žemė griūvančia, liūdna ir pasmerkta. Dainavo ginklą rankui gniauždama tauta. Paskutinė mano likusi dukra buvo Rachelė. Vaikus norėjo išvežti į panerius. Mes suradome vieną slėptuvę, kurią iškasė 2 broliai ir paslėpė savo paralyžiuotą motiną. Tačiau reikėjo gelbėti visus. Laiko buvo likę labai nedaug. Ko tu nori iš manęs? Mes norime prašyti, kad neišvežtumėte vaikų. Mes išvešime jas netoli. Ten jiems bus ramiau. Mes jums viską padarysime, tačiau nevežkite vaikų. O ką jūs dar man galite padaryti? Ašgi viską turiu. Už ką man geto meistrai padarė puikiausius riešutmedžio baldus? Už Estiją. Jūs tada norėjote išvežti pusę darbingų vyrų į Estiją. Teisingai. O už ką man padarė stalą su 10 šachmatų lentų? O šitą mes padarėme vėliau. Tada, kai jūs norėjote sumažinti maisto davinį. Taigi, Liplonai, tu be reikalo prašai. Aš viską turiu. Į slėptuvę, kurioje slėpėsi Rachelė, buvo sunku patekti. Reikėjo nusileisti į rūsį, pasukti į dešinę, paskui į kairę, praeiti molio aplipdytas duris ir užeiti. Malynuose žmonės duso be gryno oro, sėdėjo vienais baltiniais ir dažnai visas pasislėpusių kūnas buvo žaizdotas. Kai Malynuose pasidarė gyventi visiškai neįmanoma, drąsesnieji išėjo į gatvę ir buvo suimti. Pasilikusieji irgi anksčiau ar vėliau pakliuvo. Ką nulėtų vandens pėdsakas išduodavo, ką neatsargus garsas, ką krosnelės dūmas. Dažniausiai į turtinas vietas naciai sprogdindavo minomis, o po namų nuolaužomis uždavo visi pasislėpę, o pirmiausiai vaikai. Gruodžio naktį, kraujo pėdos nekaltam sniege, atbėgusi maža mergaitė, tik akis ir plaukai. Sustojo
prie gelsvo namo durų. Beldžiasi ir šaukia. Atiduokite man lėlę, be jos man šalta paneriuos. Tūkstantis 943 metų rugsėjo 23 dieną prasidėjo paskutinis baisiosios dramos veiksmas. 11:30 ryto getą apsupo ginkluoti vokiečių kareiviai. Plieniais šalmais, rankinėmis granatomis, su šautuvais ir ėmė vyti žmonės.